Na, kol aš pravažiavau tokių prastų keliukų, tai paukščiai jau čia suka ratus. 52. Jie nori paskraidyti kiti. Čia keli yra su brikono žiedais pirmo lizdo, tai jie jau pernai patreniruoti, o kurie be brikono žiedų iš vis jie nebuvo dėžėse. Tai matom, čia viena įlindus. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čia 8 įlindę. 1, 2. Pažiūrėsim, ką laikrodis rodo. Taip. Vienas rodo, kad 1005 17 metai, 1005 pirmas paukštis 7:51:18. Jo. Bet lindė tai 2. Su brikono žiedais. Įdomu. Ir laukinis dar atskrydęs ant stogo. Štai, va, tamsus. Paukščiai nori paskraidyti. Tai tokia treniruotė. Lyko tik suskaičiuoti ir eiti dirbti darbų. Balandinės jau išvaliau prieš veždamas juos. Smagu, kitą kartą važiuosim toliau. Dėkui, kad žiūrite. Visiems geros skrydžio. Eisiu paberti grūdelių. Paukščiam. Tai tas laukinis. Atskirai. Na, jungsiu pauzę. Dar gal pažiūrėsim, kaip nusileis.
Naktį nebuvę namie. Mašinai nakvojo. Na, o kiti dar skraido. Tai tiek, iki visiems geros dienos. Gediminas iš Bogislaviškio, Lietuva. Dėkui, kad žiūrite.